Pažiūrėkime, Jonos knygą, atsiverskime. Pirmą eilutę. Viešpats tarė Amitajos sūnui Jonai. Jona hebrajiškai yra balandė. Balandžio patelė. Balandė kabaloje, apskritai žydų misticizme, yra sielos simbolis. Taigi Jona yra siela Amitajos sūnui. Amt šaknis reiškia teisingumas, tiesa. Teisingojo sūnus, balandė, teisingai, čia gali simbolizuoti tik tai viešpatį Dievą, ar ne? Dievas yra mūsų, kaip sakyt, tėvas. Žiūrėkit, pakartoto įstatymo 14.1. Jūs esate viešpatį su Dievo vaikai. Jūs Dievo vaikai. Taigi, reiškia, dvasių tėvas yra Dievas. Tada sako, antra eilutė Jonos. Eik į Ninevę, didįjį miestą ir šauk prieš jį, nes jų nedarybės pasiekė mane. Čia žydai traktuoja visą laiką, kad čia kalba apie tas mažas miestas yra žmogus. Tai didelis miestas jau yra pasaulis. Simbolis pasaulio. Tai žmonija. Tai Jonas sako, šauk prieš jį. Tai reiškia, mokyk žmonės gėrį. Trečia eilutė dabar paskaitykim. Jona pakilo, kad bėgtų nuo viešpatės į Taršišą. Jis pasiekė Jafą, kur rado laivą plaukiantį Taršišą. Sumokėjo už kelionę ir sėdės jį su kitais plaukia į Taršišą nuo viešpatės akivaizdų. Taigi, jeigu Jona yra siela, balandė, tai laivas yra kūnas. Laivas yra kūnas. Dabar žiūrėkit, kas vyksta. Antroji eilutė. Dievas pasiunčia Joną į Ninevę ir šauk prieš jį. O tačiau Jona pakilo, kad bėgtų nuo viešpatės. Tepas slydęs į laivą ir bėgu toli nuo viešpatės. Tai primena daugumos sielų gyvenimus mūsų kūnuose. Žmogus ateina į pasaulį su misija, Dievo duota kažkokia, a žmogus tepas slydęs į Taršišą nuo viešpatės, kuo toliau, kad tik tai užsimirš. Prigalvoja pramogų, nesąmonius, ideologijų, visko, kad tik tai, kaip galima toliau nuo Dievo. Čia daugumo žmonių situacija aprašyta sielų. Taršišas tai yra pasaulio turtai įvairūs, pasaulio vilionės. Taršišas simbolis. Ezechiejo 27 skyriui 12 ir 25 eilutė. Taršišas prekiavo su tavim, jis keitė savo sidabro gelžį iš vyną ir cinkė daugybę tavo prekių. Taigi prekiavimas brangiom prekiam. Tai yra pasaulio gerybės. Taršišas yra pasaulio prekės. Ką pasaulis jums siūlo? Oi, kiek visokių dalykų siūlo, kad tik tai Dievo neužsimtumėm. Visokiausios veiklos mums siūlo, prasmingos, kabutės. Plaukdamas į Taršišą pasiekė Jafą. Jafo šaknis tai yra grožis, grožėjimasis. Kai jau ta siela, jinai jau pradeda grožėti šito pasaulio, tikrai jau pradeda įpatiktas, įsijauti į šitą pasaulį. Laivas, kurio plaukė Jonas, žinoma, kūnas. Pasaulis panašus į jūrą. Pasaulis kaip jūra banguojantis, taip, gyvenimas. Laivas kūnas, mėto tą jūrą laivą, o viduje sėdi Jona, jo siela. Rašo, sumokėjo už kelionę, trečioji eilutė, ir sėdės jį su kitais plaukiai Taršišą, sumokėjo kelionę. Siela sumoka kūnui. Turėtų būti atvirkščiai, kūnas turėtų, bet siela tarnauja kūnui, sumoka kūnui. Siela dirba jam. Va tokia situacija žmogus. Plaukia nuo viešpatės akivaizdos, kuo tolyn į Taršišą. Reiškia, judėjai į pasaulį, kuo tolyn nuo Dievo. Ketvirta eilutė sako, viešpats pasiuntė smarkų vėją, kilo didelė audra jūra ir laivui grėsė pavojus sudužti. Situacija tapo sudėtinga. Atsiuntė tokią situaciją, kad laivui grėsė pavojus sudužti. Kūnui mirti. Mirtis. Penkta eilutė sako, jūrininkai išsigando ir kiekvienas šaukėsi savo Dievo, išmetė laivę esantį krovinį jūrą, kad laivas palengvėtų. Tuo metu Jona buvo nusileidęs į laivo vidų ir kietai miegojo. Jūrininkai tai įvairios kūno dalys, organai, ir jie išsigando. Kiekviena kūno dalis, kiekvienas žmogaus organas persiganda, kada jau mirtis, ir kiekvienas šaukėsi savo Dievą. Kiekvienas turi vis savo Dievą, kažkur nori pagalbos. Vienas tam godumo turtuose ieškoja, pagal kitos dar kažkokias malonumą, kaip išsisukti nuo tos mirties, tos žemiškos dalykos. Tuo tarpu Joną išmetė į laivę esantį krovinį jūrą, kad laivas palengvėtų. Kai ko priversti prieš mirtį atsisakyti, sakė, jų sveikata nebeleidžia kažko tai nuodėmėti, kažkokių malonumų, kai ko atsisakyti, bet kad tik tai gyvybę išsaugo. Taip? Net didžiausias hedonistas, materialių gerybių vartotojas, toli nuo Dievo, kai ateina smertis, kažko atsisako, pradeda riboti mitybą ir gyvenimo būdą ir žalingų įpročių atsisako, kad tik išgyventi, nes atsiranda pagrindinis tikslas, kaip išsaugoti tą gyvybę. O tuo tarpu Jona buvo nusileidęs į laivo vidų ir kietai miegojo. Siela užmygusi visiškai.
dvasinis miegas, apsnūdimas, totalus. Štai kalbama. Čia apie jokį ne Joną, apie jokią Ninevę kalba. Kaip čia visi įsivaizduoja, kad čia, istorinis kažko, nieko panašiaus, nieko nėra istoriško Biblijai. Visur kalba apie sielą, apie dvasinius dalykus, apie vidinius reiškinius. Visur. Kaip ir su tuo Abraomu. 12 skyriui pradžios knygų sako, eik iš savo tėvo namų, lech lecha. Jis galvo, o čia Abraomą iš Ūro Chaldėjos išveda į Kananą, į pažadėtą žemę. Nei velnio, čia iš dvasinio pasaulio, iš tos sielų buveinės, kiekviena mūsų siela. Abraomas yra kiekvienos mūsų sielos provaizdis, siunčia, eik į šitą pasaulį, iš savo tėvo dangiškų namų, eik į šitą pasaulį. Abraomas dar kaip ir nenori, bet pakluso. Ir duoda misiją kažkokią, ką turės padaryti. Čia viskas dvasiškai suprantama, viskas giliau. Tai va, paprasčiausiai, tai siela Jona miegoja, laivo viduje giliai, nusileidęs į laivo vidų, ne protę, ne širdį, bet ir pačio žemė, kur pilvas, lytiniai organai, ir taip ir ten užmygus ta siela. Kapitonas atėjo pasiklausė, kaip tu gali miegoti, kelkis ir šaukis savo Dievą, gal jis prisimins mus ir mes nežūsime. Tai žmogaus jau širdis, jau sako, daryk kažką sielą. Taip. Tada jie klausė, pasakyk, dėl ko mums šitą nelaisvę, kuo tu užsiemi, iš kur keliauji, iš kokio krašto, iš kurios tautos esi. Tada jau kaip ir pradeda ieškoti žmogus, kada jau smertis atnosęs, mirties ta baimė, jau kažkaip ir dvasinių dalykų, kas ta, iš kur aš esu, kur aš einu, kas ta dvasia, kas tas mano protas, kas tie mano jausmai. Tada žmogus dažnai pradeda visą laiką mirties patale ar dar kažkur susidominti tais dalykais. Tie vyrai labai išsigando ir klausė, kodėl tai padarė, jie žinojo, kad jis bėgo nuo viešpaties, nes jis buvo pasakos. Ir tada jau kūnas, jau visi tie organai, jau nepasitenkinimai dvasia, kodėl jinai mūsų neskatino, nevedė link dvasinio gyvenimo, link moralės, link susilaikymo kažkokio, dabar va mirtis atėjo. Jie sakė, ką turim daryti su tavim, kad jūra mums nurimtų, nes jūra siuntė vis sparkiau. Jis jiems atsakė, imkit mane ir meskit į jūrą. Tada jūra jums nurims. Nes aš žinau, kad dėl manęs kilo ši baisiau. Vyrai įrėsi visomis jėgomis, kad grįžtų prie kranto, bet neįstengės jų nesirėjo. Kovoja visi kūno organai, visos kūno dalys dėl gyvybės, bet jau nebeįstengia. Ir nebegali kentėti to skausmo, jau mirties agonijas ir taip toliau čia kūnas. Išsivaduoti vienintelis variantas jau yra. Atgal į sveikatą nebesugrįši, tada kitas variantas, kaip išsivaduoti, turi sielą iš kūno išeiti mirti, nes kitaip jau nebetlaiko joks organas. Jie šaukėsi viešpatės, maldam tave, viešpatė neleis mums žūti dėl šito žmogaus, nepriskaityk mums nekalto kraujo, nes tu viešpatė darai, ką nori. Tada jie paėmė Joną ir išmetė į jūrą, jūra nurimo. Ta, kūnas išspjovė tą sielą, viskas nurimo, ramu, mirė, skausmai pasibaigė. Tie vyrai labai išsigando, viešpatė aukoja viešpatė aukas ir davė įžadus. Viskas nurimo, kūnas jau daugiau nebenodėmiaus. Miręs kūnas, jis nebedarys nuodėmės, nebesitolins nuo viešpatės. Ta viešpats parašė didelę žuvį Jonai praryti. Jis išbuvo žuvies pilve 3 dienas 3 naktis. Žuvis irgi yra simbolis. Simbolis Šeolo, mirusiųjų buveinės, mirusiųjų pasaulio. Jeigu netikit, paskaitykime 2 skyrius 1-2 eilutes. Tada Jona iš žuvies pilvo meldėsi viešpatį savo Dievą. Iš kur? Iš žuvies pilvo. Ir dabar žiūrėkit, aš šaukiausi viešpatį savo varguose, jis išklausė mane, kai iš mirusiųjų buveinės pilvo šaukiau. Iš mirusiųjų buveinės pilvo. Originaliai iš Šeolo pilvo šaukiausi. Taigi žuvis yra Šeolas, mirusiųjų pasaulis. Simbolis, ar ne? Praryja sielą, mirti Šeolas. Ir Dovydas sako, Šeolas atver savo bedantę burną. Praryja sielas. Jo. Tai va, taip, tu labai teisingai pastebėjai. Biblijai Šeolas žuvis simbolizuoja, krikščionybei žuvis yra, oi, čia Kristų ar dar kažką. Ir oi, mes Kristus tos žuvis sugauti ir taip. Dvasinis mirties simbolis, aišku. Ne vėl tu tas kryželis su gimnastu nukryžiuotu, suprantu, su mirtis. Ir mes turim mirti kažkodėl savo. Kurių velnių mes turim mirti? Mes turim pataisyti, kas mumyse bloga, nemirti, ar ne? Tai va, matot, kas yra Jonos knyga, labai įdomus dalykas, apskritai Biblija labai įdomus dalykas, kalbate. Jeigu žiūrėsi Bibliją, kaip pažodinę prasme, tai mes matysim smurtas, siaubas ir kas tik tai nori, amoralybės. Bet čia nieko nėra to, kas parašyta. Čia yra vidinė prasmė. Alegorijos, dar daugiau dar sakau, ten iš raidžių išskaityti vairiausius dalykus.